Apibendrinimas, ko reikia norint įsidėti į 30 šešių bėgių dėžę. Jeigu tiksliau, tai GS6 37DZ. Tai čia yra iš dizeliuko 2 litrai 110 kW E46 dėžutė. Ir reiškia, su ja dar reikia cilindriko išminamo, tada reikia lapciukės ir šito žodžiu guolio irgi iš to pačio reikalo. Ir tada dar reikia sankabos, kur irgi tinka realiai iš to pačio reikalo, dvimasis smagratis. Tai tik tai į ką reikia labiausiai atsižvelgti, kad būtų centravimo guolis smagratyje. Nes čia vat šita turi būtent komplektėlį, kur nėra smagratyje to guoliuko, tai jisai netinka, arba reikia kitaip daryti, kitaip darytų sknisimas. Aš realiai iš pradžių planavau jį daryti, tą adapterį ten prailginti štoką, bet tiesiog visiškai pasirodo nėra prasmės, nes yra sucentravimo guoliukų jau padaryt. Imam žodžiu sankabą nuo dizeliuko to pačio M47 variklio. Jeigu naujesnis variklis, tada jau su N raide, tai tada jinai kitokia ta sankaba, tiksliau sakant, skiriasi praktiškai tik tais starterio dantys. Arba galima darytis upgrade'ą, nu bent jau mano atveju upgrade'ą, iš dvimasio į vienmasį komplektėlį nusipirkt. Tai nėra čia labai pasirinkimo kažkokio gamintojų, bet ši čia, dabar net pamiršau kokio čia gamintojo. Nu, esmė, kad nestebuklingo, bet kadangi čia nieko stebuklingo ir taip neturi būti. Ir čia ne dizelis, kur barška, viskas tarška ir dyla ten beldžiasi. Tai tikrai mano laikys. Tuo labiau, kad čia šita sankaba jau yra didesnė negu 30, tai jinai daugiau laiko newtonų natūraliai. Ir kadangi mes čia nieko neturbo ir nepanašiai, tai čia viskas žiūri pilnos akis. Tai dedam šitą komplektą iš dvimasio į vienmasį, tai atkrenta to dvimasio reikalo visą problemą. Plius mes jį išlengvinom, tai gavosi svoris praktiškai tas pats kaip E30 originalus. Tada su starteriu. Starterį patį galim naudoti ir E30, bet netinka šitas žodžių bendeksas. Arba jį reikia pasimti iš E36 arba E36 tą bendeksą starterio ir perdėti šitą, arba pasimti visą starterį. Tai čia realiai jokio skirtumo. Ir dar tinka starteris nuo E32, nežinau kurių variklių ten, bet irgi buvo su didesniu dantračiu, bet buvo ir tas visas starteris žymiai didesnis. Tai realiai aš tą starterį turėjau kampuose ir mes jį ir mesim. Ir plus dar turėtų būti toks unikalus užvedimo garsas. Tiltelis pats tai yra custom, pasidarinti iš tiesiog storos juostos neržaveikos. Pagal visą 30, nes naujesnių modelių jos yra skystesnės. Man patinka, kad biški kiečiau su šitom, tai štai dėjom šitas. Aukštis lygiai tas pats yra ir naujesnio modelio. Tada šitas gaidžiukas, braketas tiltelio. Aš neatsimenu, ar čia buvo jisai naudotas, žodžiu, įmetu kodą ekrane ir nuo ko jisai yra, nes nespėjau pažiūrėti. Tada traukutį, aišku, ir kulysą, tai yra kostum. Galima, aišku, ir be kulysos dėti tiesiog short shifterį, ten tą tokį, kur sukasi prie kėbulo ir tik traukutę pasimt, arba irgi reguliuojama pasimt, žodžiu, čia mažiau apsikraut, bet aš padariau su kulysą, nežinau, ar gerai ar ne. Imam kardaną. Kardanas galima susikonstruoti bolt-on reikalą, tai pasiimam E36 galinę dalį, man atrodo visų tai vienodai yra, o priekinė dalis tai arba E36 automato 28 man atrodo, arba, ką yra žymiai lengviau rast manau, tai nuo šitos pačios dėžės E36, žodžiu va čia kodukas, jeigu dar pasitikslinimui, bet čia man atrodo būtent nuo šitos dėžės yra. Tai galinė dalis netinka, nes pakabinamas kitoje vietoje, gaunasi, nu tiesiog kardano ilgis kitas. Tai naudojam vieną dalį to, kitą to. Ir kaip sukeičiam, to prasme, dalis mes kardanų, ne tą patį kardaną, tai reikia būtinai balansuot. Tai šiuo atveju mes pakeitėm dar kryžmės, nes buvo ne kažką. Dar čia reiks padažinėti, nes toks biškį parudėjęs jisai. Ir žodžiu, jo, aišku, dar bet kokiu atveju reikia žinot, nu to prasme, visada jį sumauti teisingai tą kardaną, nes jeigu neteisingai sumanam, vėlgi gali vibracijos būti iš lempos. Čia yra originaliai taškai padėti, tiesiog sumaunam visada tą pačią kryptim. Guolis pakabinamas, aišku, E30, bolton užsideda ant E36 kardano, o beje, E30 kardanas yra kryžmiai kitoj pusėj, šitoj vietoj. Ir už tai mes negalim sudurt
Dar mažiukas modukas, kad atbuliniu reikia fiškę pasikeisti to laido. Ir čia prasivesta, aišku, viską, čia ta mūsų kulisa, viskas tvarkingai. Na ir viskas, daugiau atrodo jokių modų, tai dabar mes rinksim. Jeigu dar kažkas bus, tai papasakosiu, bet turėtų viskas susirinkti tiesiog bolton. Ir gal net šiandien prarėksim. Ai, dar vienas dalykas, reduktorius. Jeigu taip įsidėjau šitą dėžę, tai aš kiek atsimenu, kad kai skaičiavau, gaunasi, kad šeštas bėgis tokiu pačiu ilgiu kaip 35 bėgis. Tai toks gaunasi, kad tik papildomas bėgis be reikalo. Štai aš įsidėjau reduktorių ilgesnį, greitesnį. Tai originaliai, man atrodo, buvo 3.7.3 ar panašiai kažkas perdavimas. Dabar yra 3.15. Tai gaunasi tada, nu, jeigu aš čia gerai atsimenu. Bet esmė, kad gaunasi taip, kad nuo pirmo iki penkto bėgio bus lygiai tas pats kaip 40, o šeštas bėgis kaip grinai papildomas, toks kruizo bėgis. Tai aš būtent tą ir norėjau išgauti. Ir aišku, nauja dėžė, tu prasme žymiai naujesnė, jinai žymiai smagiau veiks, negu ta supersta, kur na dieną nesugebėjau antro bėgio aukštai sūkiais įjungti, nes tu prasme neišeina, neįsimušasi. Bendrą svorį pamatavom, pasirodo šitas diskatorius A30 yra sunkesnis negu mūsų naujo komplekto. Ir gaunasi finalė, kad 1 kg dar lengvesnį sankabą. Turėtų dar geriau vun daryti. Užsimatavom dar diskatoriaus įvaržą, kad nebūtų kažkokių fokus pokus. Tai viskas realiai yra spoton. Minimaliai jinai yra per didelį. Tam, kad, nu, manau, kad tiesiog logiška yra, kad dylant sankabai tas stiprumas išsilaikytų iki kiek įmanoma ilgiau. Ir dar vienas dalykas, tai kadangi čia yra standartinė sankaba, čia yra, kai mato, tokia sulankstytą plokštelį. Tai čia kaip amortikas toksai, nu, esmė, kad minkščiau sukabinimas įvyktų. Tai per ją irgi yra kažkiek tai dar, nu, susispaudžia, kokia pusę milimetrų gal. Ir, reiškia, taip įvarža irgi sumažėja per tą pusę milimetrų, tai žodžiu. Esmė, kad bet kokiu atveju spot on viskas čia yra.
Tai viskas puikiai pavyko, viskas veikia, visi bėgia, viskas supranti tvarkingai. Tai tik tais biškį teko pavargti su keliais dalykais. Tai šifteris, realiai šito pačio šifterio problema čia yra, kad jisai, nu, tiesiog kinietiškas gabalas, o ta eiga šita kem šešto, tos svirties tiesiog yra didelė ir neužtenka jos, tai ten reikia uždrožti dar, kad tas, nu, reiškia, pakankamai pasvirtų į šoną ir pirmiai atgal. Bet gavosi, dabar viskas čiki, tik tai gal vos svirtis yra pasvirus į dešinę pusę, kai yra neutralas. Bet čia yra pati optimaliausia padėtis, tai žodžiu, šiaip viskas normaliai, nėra čia nieko baisaus. Starteriukas veikia, viską supranti, kažkoks senas rūrikas susitapatina su nauju ten trim kartom naujesnių smagračių. Ir žodžiu, esmė, kad jo, viskas veikia. Kardanas irgi nieks niekur neliečia, nes ten labai arti šitos bėgių svirties yra, nes ten vemba. Tai va, tai pasiknisom dar su starterio varžtais čia prieimas, gerai, kad bent jau čia yra kažkoks, tai per šį čia prisukom, paskui dar labiausiai pasiknisom, tai turbūt su dėžės varžtu, kur yra maždaug šitoje vietoje jisai. Tai ten tiesiog neina prieit, tai kol starteris išimtas, tai dar ten užkišau ranką, susilaužęs riešą žodžiu ir prisukau šiek ne taip. Paskui ten su sankobu cilindriuku irgi, tai biškį reikėjo, nu, tiesiog jį reikėjo įtaikyti tiesiai ir įstumti vietą, nes ten taip tas šlangutė biškį trumpoka, kadangi ta dėžė visa ilgesnė, tai išneštas cilindriukas ir šlangutė, kai trumpesnė, biškį trūksta ten. Nu, esmė, kad kaip ir netrūksta, bet kad jis atyti biškį ten taip ankšta. Šiaip viskas realiai ten ankšta yra po apačia, bet viskas, žodžiu, susistatė, susidėjo, nieks niekur neliečia, visur viskas praeina, tai žodžiu, kol kas tai man labai patinka, nors dar net nevažiavau. Šiandien viskas, nebaigsim čia mes iki galo, reikia užmest dar dėžę. Iš tikrųjų galima būtų dar net jos nedėti ir pralėkti šiaip, paklausyti, kaip dirba be dėžės. Galbūt netgi negalbūt, o tikrai, kas čia dar liko. Praktiškai nieko, nu bet žodžiu, dabar yra pusė trijų nakties, tai biškiai.